Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, sveiki įsijungę Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės kovas ir sveiki, ne po daugiau, bet labiausiai patyrusių lygos aukšta ūgių kova su vienu jauniausiu ir perspektyviausiu. Ir dar viena klaida, pasileidžia į priekį Vytenis Čižauskas, 14-7. Sanka arčiau krepšio, jį pasitinka Kalilas Tomas, bet dekoratyvinis šiuo atveju buvo Kalilo Tomo tiesiog sutriuškintas. Buvo legionierius čia ir Paulius Murauskas greitaime puolime. Matu Jucikui. Ir dabar jau garantuoti taškai Kalilas Tomas. Pradeda svečių ataką. Kisielius, Edvinui Šeškui, gerai įmestas kamuolys ir Armandas Plintauskas. Marius Valinskas, laisvas iš toli, na aišku, visko nepramesiai. Atmeta kamuolį Kisieliui ir jis pataiko iš trijų taškų zonos visai kito. Koksikas ir pamiršo jį. Svečiai, dabar ir klysta Kalilas Tomas, taigi Abramo Canka. Išveda į Tomantas Vilys prieš Kalilą Tomasą, pašokina amerikietį, pataiko. Pataiko iš trijų taškų zonos. Krepšininkų čia Lietuvoje. Klysta aikštelės šeimininkai ir štai taip. Laklainas Andersonas atsidaro. Tai yra teoriškai dar gali bandyti kabintis į antrą poziciją. Du taškai su pražanga. Lūs Edvinas Šeškus pastebi toli pabėgusi Fana Palacijos. Šis deda kamuolį iš viršaus. Labai piktas Gediminas Petra. Sylo žingsniai, ne? Išvengė žingsnių senegalietis ir dar taškus pelno. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalyje. Jau kitą savaitę paaiškės tos penkios komandos, kurios prisijungia prie Kauno Žalgirio, Vilniaus ryto ir Panevėžio Lietkabelio.